vardantos Lietuvos. Čia KGB kalėjime, Vilniaus centre, po baisiausių kankinimų ir metus trukusių kalinimų, prieš 60 metų buvo sušaudytas paskutinis Vieningos Lietuvos partizanų organizacijos Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas. Tas, kuris vienose ir kitose pareigose vadovavo partizanams nuo pat jų kovos pradžios iki pat pabaigos, kol liko vienas vadas be karių. Pasitraukęs iš ginkluotos kovos ir išradingai slapstydamasis net keletą metų, Vanagas stojo į kitą, nemažiau svarbią iki šiol aktualią kovą. Jis parašė savo atsiminimų knygą Daugel krito sūnų, kurioje, prašydamas savo bendražygių likimą, deja nusakė ir tai, kas laukia jo. Tauriausiai Lietuvos sūnus ir dukros žuvo vienas po kito, kovoje su nepalyginamai gausesniu priešu, bet jam nepasidavė. Mūsų gretas priešas per 10 metų išžudė, tačiau lietuvių tauta dar nežuvusi. Mes gyvenome ir kovojame, vadovaudamiesi visos tautos kilniais idealais. Tie idealai nežuvo ir tebėra tautoje gyvi. Garantuoju, kad tarp tų dažniausiai minimų partizanų būtų iš karto Vanagas. Juozas Lukša, aišku, būtų, Jonas Žemaitis ir Vanagas būtų. Tikrai, va, taip net nesamoningai iškiltų jisai į pirmą vietą, va, į pirmąsias, sakysim, vietas. Ir aš dabar galvoju, aišku, jo, tas, būtent jo, tas, kodėl jis taip iškyla, tai yra, aišku, paliktas prisiminimai jo, kurie yra, va, tas liūdimas to žmogaus. Tokį gal jie labai ir liūdni vietom, nes jis jau rašo tada, kada ta kova ginkluotai taip pralaimėta. Tiki, kad ateitis bus dar, bet jau ta ginkluota jau nieko nedavė, nes visi žuvo. Bet, kai, sakau, minoriški tie prisiminėjai, bet su ta, su optimistinė pabaigoj ta gaidelė. Tai vat, tie prisiminimai ir turbūt ir mum padaro į tą va, simbolį to pasipriešinimo. Kaimo inteligentas, kaimo žmogus, tapęs partizanų vadu, nuo mažiausių iki didžiausių, praėjęs pro tos visus partizaninės kovos etapus, kai dar buvo gausesni partizanų bariai, kaip jau tapsis tik tai vos keli partizanai, matęs tą visą ir begalinį aišku patirtį turės. Jeigu jisai būtų patirtį savo išdėstę kažkokiam tai karo akademijų pasaulyje, tai būtų, man atrodo, klausimų jam būtų daug uždavę. Kaip jis sugebėjo tiek metų partizanauti? Iš tikrųjų, didžiąją dalį to partizaninio karo, jeigu mes bandome įsivaizduoti, mes įsivaizduojame būtent per Vanago perspektyvą, per tai, ką jis parašė mums. Jis į to ir siekė, beje. Ir pačioj pradžioje atsiminimus jisai taip rašo, kad aš rašau šituos atsiminimus, memorus, tam, kad kažkas vėliau perskaitytų ir sužinotų, kokia buvo mūsų kova už laisvę. Paskaitykime Adolfo Ramanausko Vanago prisiminimų pirmoje dalį. Pasirinkta mokytojo profesija buvau ypač patenkintas. Visa nelaimė, kad tai buvo antros bolševikinės okupacijos metas. Atsitiko taip, kad vieną rytą eidamas į mokytojų seminariją pamačiau būrelį seminaristų, kurie skaitė kažkokį lapelį, prilipintą ant prie pat šaligatvio buvusios aukštos lentinės tvoros. Labiausiai man įstrigo žodžiai, tik į darbą greičiau, tik mylėkim karščiau, tik vyrai, pajudinkim žemę. Parašas Lietuvos partizanai. Tai turėjo reikšmės mano tolesniam apsisprendimui. Aš nutariau nelikti pasyvių stebėtojų to, kas vyksta. Pasirinkimas žmogaus yra individualus, bet aplinkybės dažnai panašios būna. Tai šiuo atveju, jeigu pažiūrėsime Adolfą Ramanauską Vanagą. Jis dar mokytojavo Alytaus mokytojų seminarijoje, lyg gyveno tą legalų gyvenimą, betgi sovietinį sistemą. Žmonės pastoviai terrorizuojami, pastoviai, kaip sakyt, smaugiami tos sistemos. Vis dėlto pasirinkdavo pasipriešinimo kelią. Ir Adolfo Ramanausko atveju taip pat buvo tas atvejis, kada dabar atrodytų dėl vaikų pokšto, dabar kaip sakyt, nekalto pokšto, o tas, kad ten toj mokyklo atsirado kažkaip višta ir tą vištą užkėlė Lenino biusto. Tai dabar pasijuoktume, o tuo laiku Stalino laikai, tai aišku pasiekė saugumo ausis ir jie buvo, kas įsikvesti mokytojai pasiaiškyti. Ir jau kaip pasiaiškinimas, ne tik čia buvo pasiaiškinimas, bet ir spaudimas dirbti saugumo naudai, būtent
aiškytis mokytojai, gal nuotaikas, kas ką kalba, kaip kalba. Ir aišku, kartu dar buvo ir kitas mokytas pakviestas šalia Ramanausko, Antanas Kolikauskas, kolega. Irgi buvo spaudžiamas, vardu, irgi dėl tų pačių reikalų. Ir kas dar keičiausia, kad jie turi ir vienas kitą sekti. Nes patikrinimui žinių. Jeigu vienas kažką kalbės ne taip, o kitas tai pasakys, kad ne, tai labai galima greit kontroliuoti viską. Bet aišku, jie būdo įsišnekėję, pamatė, kad jau čia jiems nėra kito kelio arba dirbti saugumui, arba turbūt sėsti į kalėjimą, arba rinkti pasipriešinimo kovą. Tai jie pasirinko būdo pasipriešinimo kovą ir išėjo į mišką, tai vaizdžiai tariant. Ir reikia pasakyti vienas dalykas, kai dabar čia ta interpretacijos tos, kad jis buvo saugumo agentas. Tai mes galime rasti dokumentuose, kad ir parašyta taip. Ten Adolfas Ramanauskas, ten mokytojas, yra buvęs mūsų agentas Ragelis. Arba ten kitur minima, kaip agentas Slapyvardžių Dzūkija. Bet reiškia, kitą reikia žiūrėti. Faktą, kuris irgi nemažiau svarbus, jog ten patrašoma, jog informacijos neteikia. Taigi, tas spaudimas saugumo Adolfo Ramanausko atžvilgiu davė priešingą rezultatą. Jis nesutiko dirbti jam, bet atvirkščiai jis pasirinko. Taigi, saugumas pasidarė dar savo vieną priešą. Tai yra labai būdinga, kad bandau užverbuoti mokytoją, kadangi per mokytoją tu gali ir stebėti labai aplinką, pačius mokytojus, kitus inteligentus ir tuo pačiu gali skleisti tą savo sovietinį ideologiją šiuo atveju, jeigu tau tik reikia. Mokytojas ir karininkas. Šis derinys nulėmė, kad pačią pirmąją partizanavimo dieną Adolfo Ramanausko Vanago Nemunaičio partizanai išsirinko savo būrio vadu. Mokytas intelektualas, intelektualinių jėgų partizanams visada trūko, vis dėlto tai buvo dažniausia kaimo žmonės. Nesakau, kad jie blogų turėjo kentimų, bet įsilavinimas jų dažniausia buvo pradinė mokykla. O Adolfas Ramanauskas jau baigęs tuo laiku Klaipėdos pedagoginį institutą, jūsų intelektualas ir kitas dalykas, jis buvęs aspirantas. Baigęs karo mokyklą ir gavęs atsargos jau leitenanto laipsnį, bet žinoma, jau 40 metais jau čia įvykiams kitiems klostantis. Bet esmė tame, kad šie tokios dvi profesijos reikia. Tai tokio žmonių visada reikėjo partizanams. Ir jeigu mes pažiūrėtume karininkus ir mokytojus, tai mokytas bus viena populiariausių profesijų tarp partizanų vadų. Karininkų buvo, aš jūsų skaičiavęs, bent apie 105, tai labai mažas kiekis visam tam judėjimui. Jie dažniausiai visi žuvo 1945-1946 metais. Taigi jų vietan intelektualinės pajėgos, tai vadovaujantys kadrais, tai buvo kaimo mokytojai. Dažniausiai kaimo mokytojai. Jeigu mes, aš tokiu pavyzdį, 1949 metais pasirašoma Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio deklaracija. Pasirašo 8 asmenys, 4 iš jų. Mokytai, tai vat ką liūdė šitas faktas, vat svarbumas intelektualinių pajėgų tarp partizanų. Nuolatos užimdamas vadovaujamas pareigas, Vanagas greitai suprato, kad partizanų laisvas žodis yra nemažiau svarbus už jų ginklo kovą. Mes akcentuojam tą ginkluotą kovą, tik šaudimai. Jeigu būsi nutrūgalvis tais laikais, tu pagyvensi mėnesį tenais. Nedaugiau arba pusę metų. Adolfas Ramanauskas, gal ten, jeigu mes žiūrėsim irgi va tą tarnybos, jau sakysim, lapą tokį, tai jisai dalyvavo 9 kautynėse ir sušaudimas. Ten, gal ten pusė jų yra trumpi sušaudimai, polus į pasvas. Jo veikla buvo ne taip strimgalviais lėkti į atakas kažkokias, bet va tą dirbti organizacinį darbą, tą va kurtas struktūras, kai kad jos būtų funkcionalius, ryšių sistemas. Jisai kreipė dėmesį į spaudą. Kaip sakė, kartais gal ta viena, nu, jis ten kitaip gal pasakė, bet čia jau cituoju irgi iš atminties, kad jisai pasakęs jau, kada sakinys gali daugiau nuveikti negu automatininkų kuopa. Vanago legendos dalis yra jo nesugaunamumas, pelnės jam šlovė laisvės kovotojų akise ir priešų neapykanta. Ir aišku, jisai buvo didelis konspiratorius. Jau šitą išmokė, niekas jau garantuoju nemokė šito, bet kaip mokė. Bet būtent ir bunkerius reikėjo išmokti, statyti. Ir ryšių sistema savas, tas partizaniškas, kad saugumas neužčiuoptų. Viską reikėjo mokintis iš naujo praktiką. Jis gražiai, man labai įdomi, rašo savo prisiminimuose apie 45 metus, kaip ir įrenginėja bunkerį. Jis pasako,
Nu, niekas nebūčiau patikėjęs, jeigu tuo metu man būtų pasakę, kad tokiuose bunkeriuose, kuris kenkia sveikatai, tiek metų reikės gyventi ir dirbti. Nebūtų jis patikė. Bet ir kitas dalykas, kad buvo, aš dar skaičiau jo prieš karėjo tokios, kaip sakyt, pažymas apie, kad jis turi gerą sveikatą. Tai jam turbūt irgi labai padėjo kovoj tą būtent išsilaikyti tiek metų. Bet aišku, vėl šmogaus talento šito atveju nu, nepaneiksim. Vanago įžvalgumas, jo autoritetas padėjo jam remtis laisvės kovoje ir tais lietuviais, kurių niekas, net priešas negalėjo įtarti padedant pasipriešinimui. Net gertimiausi jo bendražygiai nežinodavo tų kai kurių bunkerio vietų. Ten pas Labanauską, tokį irgi partizanų rėmėja. Bet kas keišiausias, kaip skaitai, va, jo gyvenimą tom, tai jam buvo jo, kaip sakyt, ryšininkai rėmėjai ir apylinkės pirmininkas vietinis, ir apylinkės sekretorius, ir ten dirbo jam, kaip sakyt, jam padėjo švietimo skyriaus viršininkas ten tos Jonas Narvičius. Tai va, netgi tie sovietiniai, kurie atrodo turėjo tokią priedangą sovietinio pareigūno, jam irgi padėjo. Tai va, matot, kokiam tinkle jisai veikia, va, tarp kokių patikimų žmonių. Tai va, būtent, tai čia irgi toks, kaip sakyt, ras tarp tos sistemos žmonių, kurie irgi būtų jam palankus, ne jam, tam pasipriešinimui. Nuosekliai žengdamas į aukščiausius partizanų vadus, Vanagas tapo vienu tų, kurie labiausiai nusipelnė, kuriant Lietuvos pogrindžio valstybę, nenugalėta vieninga partizanų organizacija. Pirmiausia, aišku, jis buvo vienito savo krašto tuo laiku. Jisai, nors tarptų partizanų buvo tų konfliktų, be jo, jeigu skaitysim, prisiminimus, matysim, kad du tokie oponentai jo, tai yra Sergijus Staniškis Litas ir Antanas Kulikauskas, nors buvę tas antrasis buvo jo kolego. Taip, tai buvo gal ten trinčių, bet jis nebuvo pasitrinčių su aukštesniais vadais tuo laiko. Tai yra pirmiausia su Kazimieraičiu, kuris laikė autoriteto Kazimieraitį, ir antras po jo buvęs vadas, tai yra Domininkas Jėčys Ažuolis. Tai va būtent jis tęsė jų darbus. Vat kartu tada dirbo, pirmiausia su Kazimieraičiu, paskui su Jėčiu Ažuoliu, paskui jis jau pats perėmė tą vadovavimą ir kūrė tas struktūras, tas, na, kaip sukurta būtent ta struktūra Dainavos krašte, Dainavos apygardo. Jis, aišku, to neapsiribojo ir jau tada kontaktai atsirado su Žemaitie, kur Jonas Žemaitis, kuris buvo tas iniciatorius to antros bangos vienimosi. Pirmiausia bandė tą bangą Tauro apygardą, ten saugumas įsimaišė, ten kita istorija, bet ne, nu, taip nepavyko, sakysim. O antra tokia didelė banga, kuri pavyko, tai Jonas Žemaitis berods. Ir vat štai Vanagas gavęs dokumentus iš tos, ten gaila, kada neįvardėme to dokumentą, bet kažką irgi apie organizacinį darbą, jis nutarė netgi tokiam rizikingam žygiu tuo laiku eiti į Žemaitį ir susitikti su tuo vadu. Žinojo, kad ten vyksta tie organizaciniai reikalai ir jis ėjo į tą, pasiėmęs kartu Tauro apygardos vadą Faustą, tai būtent kitą savo irgi bendražygį. Tai ir štai jie būdų, lydėmi dviejų partizanų, nukeliavo į Žemaitį ir susitiko su Jonu Žemaičiu. Aišku, dabar literatūrai dažnai tas aprašomas įvykis, kada jie sutiko tokį nepasitikėjimą ten tom. Na, tai natūralu, 48-9 metai. Provokacijų begalės, o čia ateina kažkokie žmonės, kuriuos aš pirmą kartą matau. Bet kaip jis pats rašo tom kelionės aprašyme, geras dalykas, jog tie Žemaičiai, sakysim, jais nepasitikėjo gal, bet jie, šitie iš kitos Nemuno pusės, žinojo, kad jie tikri partizanai. Tai tik vienos pusės buvo nepasitikėjimas. Jeigu abi dvi pusės būtų nepasitikėję, nelemta šūvis galėjo ten būtų lėmę, kad organizacija nebūtų sukurta. Bet štai jie susirinko ir 1949 metais pasirašė Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio deklaraciją, kuri iš karto, pasakiau, nebūtų laiku sukurta, jinai turėjo savo genezę. Ir tai ten buvo jinai anksčiau parengta, bet va tuo laiku pasirašė, tą padėjo parašus, tai įtvirtino, kad sukurta bendra organizacija, vieninga vadovybė. Tik dėja jau tas laikas buvo, ėjo jau ne partizano naudai, jų pajėgumai vis silpo kas metai. Jau gal ne kas metai, kas mėnesis vos ne. Ilgainiui tapęs vadu be karių, be ryšio su aukščiausiųjų partizanų vadu, Vanagas su žmona ir dukra keletą metų sėkmingai slapstėsi, išvengdamas milžiniškos NKVD surinktos jo medžioklės, bet be galo tai tęstis negalėjo. Pats pavojingiausias dalykas partizanų pogrindžių, kada saugumas tikrai išeina ant tavo linijos, ant tavo ryšininkų, ant tavo rėmėjų linijos. Ir atsitiko
Adolfui Ramanauskui. Ir aš tikiu, vėliau ar anksčiau būtų vis viena tas įvykęs. Ne šita operacija, tai kita būtų davus. Iki 88 metų dar, fui, tai kiek buvo belikę. Tai tiek metų buvo neįmanoma įsisaugoti. Ir štai va, būtent agentas, kaip pasirodo jo ir pažįstamas, slapyvardžiu žinomas, kuris suseka būtent važinėdamas kaip spekuliantas į Dzūkiją suseka, kad kažkas nori keistis doleris. Jisai keičia ten važinėdamas toks valiučikas, kaip seniau sakytume. Tai jisai važinėja, ieško kontaktų, nes jaučia, kad kažkur gali tuose kraštuose įslėptis ir va užčiuopia per vieną rėmėją, kad eina tie kažkokie doleriai, bet aš rimuosiu jinai saugumo duomenimis, kad užčiuopia, kad yra stambi kupiūra dolerių, o stambių kupiūrų žmonės paprasti neturi. Tai čia kažkas jau net taip tipiško. Ir štai, nežinia, dėl ko vedamas pasitikė jo Ramanauskas ir jis neva pakviečia jį į svečius per kitus asmenys ir jis į svečius tuos atvažiuoja. Bet kaip konspiratorius, aišku, dabar man lengvas spręst, jisai padaro labai lemtingą klaidą, kaip pogrindininkas, jis pasitikė spekuliantu. Spekuliantais visais atvejais negalima tikėti. Jie čia tas grandis žmonių, kurie labiausia saugumui yra lengviausia užverbuojami, nes jie turi materialinių daug suinteresuotumo, sako, pirk parduok, tai čia va tokie būtent tipažai žmonių ir va štai jisai padarė tą lemtingą klaidą, kuri ją lėmė jo areštą. Jis atvyko pas agentą, žinoma, kuris, kaip išgirš dokumentų suprantama, buvo iš anksčiau pažįstamis, nes jis irgi baigęs karo mokyklą buvo tas būtent agentas. Buvo ten didžiulis tinklas agentų ir bendradarbių pasitelktas tam, kad jis būtų susektas. Aš manau, kad jūs netgi skaitėte gal viešoje erdvėje, kad net ta suėmimo operacija, kaip gerai surežisuota buvo, kad net praeiviai buvo pasamdyti tam, kad nesukeltų jokio įtarimo Ramanauskų šeimai einančiai, kad ten stoviniuotų aplinkui, galbūt glebėščiuotus ar ten šnekėtų, tiesiog tai buvo didžiulio masto operacija. Pačią pirmą dieną, vos patekęs į NKVD nagus, Vanagas buvo kankinamas beveik iki mirties. 56 metai jau Ramanauskas faktiškai kaip ir nereikalingas, kad kažką tada jisai nurodytų kažkokius partizanų bunkerius, kažkokius partizanus kitus, nes partizanų jau nėra. Jam tik kaip siekis, kaip dabar suprantu, jo buvo į saugumo siekis jo atžvilgiu, tai yra iš praktinis, kalba apie praktinį siekį. Tai yra panurodytų jis slaptavietės, kuris paslėpė savo archyvus. Bet ta pirmoji diena, būtent jis ryte suimtas, o vakare jau jisai aptinkamas tuo laiku medicininė pažyma apie tą jos baisiausius sužalojimus, va čia ir man ir paaiškina, kur čia ieškoti priežasčių. Nu, logiškai mąstant, jis jau jam nebuvo operatyvinės informacijos į tai, bet kažkoks sadistiškumas, kažkoks kerštas, nu, čia jau tik spėjimai tokį sužalojimus patirti žmogui. Tai čia, kaip sakyt, logika net ir nepaaiškinami. Kodėl taip daryti tokius kankinimus? Kažkoks, sakau, asmeninis vos nekerštas jau kaip pasipriešinimo tam simboliui. Mes puikiai žinome tą aprašymą, kaip jisai buvo sužalotas. Na, mes galim mąstyti logiškai, na, jis negalėjo savo, kaip jis galėjo savo akis išsibadyti, ar ten bandyti išsikastruoti, kiti visi sužalojimai be pagalbinių priemonių, to irgi nepadarysi. O jis buvo kalėjime uždarytas. Ir jo labiau bandant nusižudyti, na, aš manau, kad žmonės bando tai padaryti mažiau skausmingais būdais ir greičiau, kad tai įvyktų. O čia buvo toks, na, grinai kankinimas, nes sužalojimai yra tokie žvėriški, daugybiniai ir matosi, kad jie padaryti norint sukelti visų pirmiausia skausmą. Fiziškai palaužė Vanagą, išsityčioja iš jo, okupantai pamėgino suteršti ir jo atminimą, sudėti jam į lūpas laisvės išsižadėjimo žodžius. Yra tas žymusis paskutinis Ramanausko žodis teisme, kurį tą pati Vanagaitė citavo. Ir iš tikrųjų, aš tą paskutinį žodį pamačiau kelios dienos prieš Vanagaitės pareiškimus. Visiškai atsitiktinai, tai buvo susiję labiau su darbu. Ir atsitiktinai pamačiau ir akimirkai mane irgi kažkiek sukrėtė, nes aš taip pat puikiai žinau tą patį visur tiražuojamą žemaičio paskutinį žodį, kai jisai sakė, kad aš nieko nesigailiu. Ir aš toliau esu šitą idėją ir aš manau, kad aš viską padariau teisingai.
O čia vat, nu, didžiulis skirtumas ir akimirkai sakau, aš tiesiog sustingu. Bet po to aš susimaščiau, aš prisiminiau, kad šitų dviejų vadų sulaikymo situacijos visiškai skiriasi. Kad Ramanauskas jau buvo sulaikytas gyvenantis, nu, beveik civilinį gyvenimą, kad partizaninis karas jau buvo 100% aišku, kad pasibaigęs. Galiausiai, nu, Ramanauskas turėjo žmoną ir dukrą ir aš manau, kad jis stengiasi daryti viską, kad ne tik, kad joms, kad jos kuo mažiau nukentėtų, bet kad galbūt, aš manau, kad jis suprato, kad net jeigu, kad ir ką jis pasakytų teisme, kad na, vis tiek jam bus skirta aukščiausia bausmė, bet tiesiog ėjo vabank, o jeigu jo nesušaudys, o jeigu jis dar kada nors pamatys savo šeimą. Ir tai, iš kokios mes pusės jį pamatom, tai aš manau, jį iš tokio herojaus labai aukštai parodo jį kaip žmogišką herojų, kaip kurio tikrai galima visapusiškai žavėtis. Ir jo visa ta gyvenimo istorija yra pasigerėjimo verta, bet kartu sakau, mes neturim pamiršti, kad jis buvo žmogus ir jis turėjo šeimą. Galbūt jis turėjo kažkokių asmeninių dar svajonių ir siekių po to, kai jau kova pasibaigė. Kas ką norės, tas skaitys. Vieni skaityt galima, kad mano kovo jis laiko šventa, kad jis vokiečius ir rusus laikė vienodais okupantais. Na, čia, žinot, kontekstinė mintis gali ir tokia, ir tokia. Ir kiti skaitys, kad jisai neva, kaip čia pasakyti, tampa sovietų valdžios simpatiku. Bet žinant, kokiam žmogus buvo kaip palauštas, nu, tarsi, fiziškai sužalotas, kaip jis buvo vežiojamas po buvusias partizanavimo vietas, ten... Aš tik tai žinau vieną paliudimą, man pasakojo, kaip jį atvežė tai, kad ten jau buvo, jisai buvo nuškankintas žmogus ir visai net neregavo į aplinką. Tarsime. Tai toks žmogus ir ką jis ten pasakė, tai čia jau kiek jis sąmoningai tą pasakė, kiek nu, tų visų, kaip sakė, apsvaigintas tų aplinkybių, nu, būtent tų fizinių kankinimų ir viso kito, tai sunku pasakyti, kiek ten jo buvo žodžiai, kiek ten buvo surašyti teismo sekretorių. Dabartinis išpolis prieš Vanago atminimą primena mums, kad laisvės kova niekada nebūna baigta, kad 21-ame amžiuje keičiasi jos formos, bet esmė išlieka ta pati. Priežasties neturinti, tironijos neapykanta laisvam žmogui, laisvai visuomeniai. Tai buvo gana būdinga, kad anksčiau, kol dar nebuvo uždrausti kankinimai ir tardant, tai nu, iš tikrųjų dažnas, kuris tiesiog būna atlaikydavo ir mirdavo, tai tiesiog į po to įvėlesnius protokolus mirties išrašus rašydavo, kad mirė nuo širdies ligos. Nu taip, aišku, galbūt širdis ir netlaik, arba nusižudė. Tai dažnai manau, kad nebuvo tiesiog taip atvirai sakoma, mirė dėl kankinimų. Nu tai savaime suprantama, bet mes visą tai skaitydami tas bylas ir tuos įrašus, mes visą tai visada turim turėti omenyje. Mesgi kalbame apie tą partizanų valstybę pogrindinę, kurios jisai vienas iš pagrindinių figūrų. Tai. Ir jeigu tu negali apjuodinti Žemaičio, tai gali pabandyti prie Ramanausko prisikretinti. Bet nu, iš tikrųjų mane ne šiek tiek gerąją prasme nustebino, kaip buvo mobilizuota, kaip greitai ir kaip įvairiai susimobilizavo visuomenę. Kai socialiniuose tinkluose pradėjo plisti grotažymės, aš esu Vanagas, kažkokios ten kitos pilietinės akcijos, žvakučių uždegimai, ten įvairūs vėl kažkokie atsiliepimai, interviu ir panašiai. Ir nu, mane iš tikrųjų nustebino gerąją prasme, kaip gali sutelkti visuomenę. Savo atsiminimų knygoje, savo liudijime daug gal krito sūnų, Adolfas Ramanauskas Vanagas detaliai aprašo, kaip bolševikų barbarai stengiasi kuo ilgiau ir kuo baisiau kankinti gyvus sučiuptus partizanus. Ir jo žodžių tikrumą dėja patvirtino paties autoriaus kančios. Šioje knygoje mums visiems yra paliktas tarsi testamentas. Štai kaip Adolfas Ramanauskas Vanagas aprašo bendrą partizanų pageidavimą apie jų kovų įamžinimą. Tuomet, kai Lietuva atgaus laisvę, kiekviename miestelėje, toje vietoje, kur buvo išniekinti partizanų lavonai, tegu būna pastatytas kryžius ir paminklas.
Ar savo valstybės šimtmetį minėdama Lietuva pastatys savo laisvės kovotojams, partizanams, kryžių ir paminklą pagrindinėje valstybės aikštėje?